Man labai patinka jų akis, kai jie nori sužinoti. Tas jų akių žibėjimas, kai jos va taip užsidega, tai yra kažkoks yra, na va, kaip apdovanojimas. Kiekvieną kartą jau tik kaip gavus apdovanojimą, kai jų akis spindi. Tai užaugau pati kaip žmogus augindama kitus, nes tikrai labai daug gavau iš vaikų.